Sveiki, aš esu Inga Žulytė. Kaip žinia, su šeima labai mėgstame keliauti bei atrasti naujų ir dar nepažintų objektų. Būtent todėl šiandien mūsų keliai mus atvedė į Dzūkiją, nes čia tikrai yra nemažai vietų, kurias verta pamatyti. Savo maršrutą susidėliojau per atrasdzukiją.lt internetinę svetainę, nes joje tai padaryti yra tikrai labai paprasta. Keliausime šiandien Švento Jokūbo keliais bei Kirsnos apylinkėmis, tad kviečiu keliauti drauge ir pažinti Dzūkiją iš arčiau. Apžvelgus statinį iš skirtingų kampų, besidomintis architektūra, joje įžvelgs tiek klasicizmo, tiek neobaroko architektūros bruožų, o viduje ras 18 amžiaus pabaigoje tapytų vertingų paveikslų. Antrasis dėmesio vertas objektas – Metelių regioninio parko apžvalgos bokštas. Jo aukštis siekia netgi 15 metrų, o iš viršaus atsiveria nuostabi 3 gražiausių Dzūkijos ežerų panorama. Tad pakilkime į viršų ir pasižiūrėkime į ją. Šis ant Dusios kranto esantis Metelių regioninio parko lankytojų centras yra tikrai vienas įspūdingiausių statinių mūsų maršrute. Jo viduje esanti profesionali įranga leidžia stebėti paukščius, o viduje esančios interaktyvios ekspozicijos įtraukia ne tik mažuosius, bet netgi ir vyresnius. Dar vienas religinis objektas Švento Jokūbo kelyje, kuriuo dabar keliaujame, yra Švenčiausios mergelės Marijos Rožinio karalienės diecezinė kryžių šventovė. Čia stovinti bažnyčia pakankamai jauna ir Švenčiausios mergelės Marijos Rožinio karalienės titulą gavo tik 2000 metais. Vietinių dar vadinama kryžių šventovė. Žmonės kalba, jog pasimeldus prie bažnyčios viduje esančio Dievo motinos paveikslo yra stebuklingai išgyjama nuo visų ligų. Tad keliaukime į bažnyčios vidų pasižiūrėti. Atvykome prie Lazdijų krašto muziejaus, kuris šiuo metu veikia turėdamas 5 savo padalinius visame Lazdijų rajone, o kiekvienas padalinys yra dedikuotas skirtingoms temoms ir asmenims. Tai yra vienas didžiausių muziejų visoje Dzūkijoje. Būtent šis už mano nugaros esantis muziejus yra įsikūręs buvusiame Žiburio gimnazijos pastate, kuriame savo laiku vokiečių kalbą dėstė poetė Salomėja Nėris ir parašė eilėraščių rinkinį Pėdos smėlyje. Muziejuje dar ir dabar galima rasti poetės smėlyje įspaustas pėdas. Atvykom prie vienintelio paminklo mūsų maršrute, kuris yra skirtas Adolfui Ramanauskui Vanagui. Jisai buvęs Pietų Lietuvos partizanų vadas, kovojęs už nepriklausomybę. 1935-aisiais jisai baigė jau mūsų aplankytą Žiburio gimnaziją, o 1945 tapo Lietuvos partizanu. Viešint Lazdijuose ir aplankius Adolfo Ramanausko Vanago paminklą, būtų kvaila nepasinaudoti progą ir neužsukti jo tėviškę. Partizanas gimė 1918 metais Amerikoje, o su šeima į Lietuvą persikėlė 1921. Deja, sodyba iki šių dienų nėra išlikusi, tačiau dar iki dabar namo vietoje yra išlikę stambus akmenų pamatai bei įrengtas jaukus parkelis. Ši vieta netgi yra įtraukta į kultūros vertybių registrą.
Dar viena stotelė Švento Jokūbo kelyje – tai pasienio rokadinis kelias, dar kitai vadinamas geležinė uždanga. Šaltojo karo metais šis kelias buvo ypač saugojamas. Juo nuolatos vaikščiojo pasieniečiai su šunimis, o šalia esančia tvora tekėjo aukšta elektros srovė, taip saugojusi buvusią Sovietų imperiją nuo vakarų pasaulio. Šiandien buvęs rokadinis keliukas yra paverstas geru, kokybišku keliu, kuriuo pasileidę į kelionę automobiliais ar dviračiais galite stebėtis gražiais vaizdais ar netgi pamatyti kaimyninės Lenkijos kalvas. Ir jeigu manėte, kad jau viskas, tai dar ne. Viešint Lazdijuose taip pat vertėtų aplankyti Būdviečio Svirną ir Koplytėlę mauzoliejų. Tai vieninteliai išlikę kadaise gyvavusios Būdviečio dvaro sodybos fragmentai. Dviaukštis Svirnas pastatytas buvo 1803 metais. Jo statybai naudojama buvo netradicinė maumedžio mediena. Tai unikalus lietuvių liaudies medinės architektūros pavyzdys. Koplytėlė mauzoliejus mūrinė, pastatyta XIX amžiuje. Ilgus metus ji buvo naudojama kaip bažnyčia vietos ponams. Dar vienas lankomas objektas mūsų maršrute – Aštriosios Kirsnos dvaras. Jis minimas jau nuo XVI amžiaus, o dvaro sodyba yra viena didžiausių Dzūkijoje. Jie sudaro netgi 19 įvairių dvarui priklausančių pastatų. Šiandien čia galima ne tik pasivaikščioti ir pasigrožėti išlikusiais statiniais, tačiau ir pajodinėti dvaro žirgyno žirgais. Keliaujant šiuo maršrutu Lazdijuose, nepamirškite užsukti ir į Rudamino Šventos Trejybės bažnyčią ir kleboniją, nes būtent čia atsispindi viso miestelio praeitis. Bažnyčia statyti buvo pradėta 1757 metais, o perstatyta 1913 metais. Tačiau jos architektūroje ryškiai atsispindi ankstyvojo baroko bruožai. Bažnyčios viduje gausu dailės, smulkios kalvystės darbų, išlikęs Marijos Rožančinės paveikslas su aptaisais. Paskutinė mūsų stotelė šiandien – Rudaminos piliakalnis su gyvenviete. Kadaise ši vieta buvo galinga tvirtovė saugojusi nuo kryžiuočių, o šiandien užlipus ant piliakalnio atsiveria ypač plati Rudaminos miestelio panorama. Tad lipkime į viršų ir pasižiūrėkime į ją. Šio piliakalnio aukštis yra 190 metrų virš jūros lygio. O kasmet Liepos 6 dieną, per Mindaugo karūnavimo dieną, čionai susirenka visa Lazdijų bendruomenė ir gieda tautišką giesmę. Jeigu po šiandieninės mūsų kelionės Dzūkiją reikėtų įvardinti 3 žodžiais, sakyčiau, jog tai yra gražu, nepažinta ir neatrasta. Kodėl gražu, manau, patys matėte ir sakyti nereikia, o nepažinti ir neatrasta, nes net ir man pačiai gaila, jog šio regiono nepažinau anksčiau ir nepamačiau, kiek daug nuostabių vietų bei objektų jisai turi. Beje, mane labiausiai sužavėjo Metelių regioninio parko lankytojų centras. Būtų įdomu išgirsti, kuris objektas ar vieta jūs sužavėjo labiausiai. Beje, noriu priminti, jog jeigu norite sklandžiai bei lengvai susidėlioti savo maršrutą aplink Dzūkiją, nepamirškite pasinaudoti atrast-dzūkija.lt internetinę svetainę arba parsisiųsti Secrets of Dzūkija aplikaciją į savo telefoną. Tai gražios pažinties su Dzūkija ir labai viliuosi, jog jums patiko šitas video.